Gerą dieną kolektyvas, atvykau į plotus. Šiandien planas paprastas, pasižiūrėsim, ar eina šernai kažkur į pasėlius. Jeigu rasiu tokią vietą, tai vakare galbūt atsisėsiu, patikot. Ir noriu jums pristatyti naujieną iš Pulsar. Kaip matėt, ant lauko veiksmo yra, tai visai nieko, bet galvoju važiuojam dar pasižiūrėsim kelias vietas ir tada nuspręsiu, kur čia vakare atsisėst, bet čia man visai patiko. Taigi mano rankose naujasis Pulsar Oryx LRF XG35 termovizorius. Kaip matot, prietaisas yra visiškai naujo dizaino, puikiai tiks tiek dešiniarankiams, tiek kairiarankiams, tiesiog reikia perdėti dirželį į kitą pusę ir puikiausiai galėsit naudotis. Problemų nekils, nes mygtukai visi valdymo išdėstyti per centrą. Manau, dizaino prasme labai vykęs modelis, tikrai patogus ir kas svarbiausia, kad šį prietaisą tikrai galima valdyti vieną ranką, nes, kaip matot, fokusavimo ratukas yra perkelta štai į šitą vietą, nieko nebereikia reguliuoti prie lęšio. Turi tolimatį, dvi baterijas, viena yra integruota, kita yra išimama, gali turėti kelias, pasikrauti. Šiame prietaise sumontuotas naujas tolimatis, kuris yra štai čia, po lęšiu. Kaip teigia gamintojas, maksimalus matavimo atstumas yra apie 1,5 kilometro. Manau, realiomis gyvenimo sąlygom tokį atstumą bus ganėtinai sunku pasiekti. Bet ką tikrai pastebėjau, kad jisai žymiai greičiau veikia ir geriau matuoja atstumą prastomis oro sąlygomis. Tai kaip turim lietų, rūką, šitas būtent naujos kartos tolimatis pamatuoja ir toliau, ir greičiau. Termovizoriaus korpusas pagamintas iš magnio lydinio, atrodo ir jaučiasi labai tvirtai. Ta prasme, ne kažkoks tai žaislinis plastmasinis termovizorius, čia yra pagumavimas, čia plastikas, bet irgi toksai gan tvirtas, mygtukai pagumuoti. Kaip matot, lęšius ir tolimatis yra įleisti į korpusą ir nėra išlindę. Tam atveju, kad jeigu netyčia taip jį pamesit ant žemės, bus galimybė, kad nesukalsit stiklų. Tai fainas dalykas. Dangtelis taipogi prisimagnetina prie rankenėlės, tai su tuo problemų irgi neturėtų būti. Ir visas šitas korpusas su šia konstrukcija gavo naują atsparumo vandeniui klasę, tai yra IP67. Taip pat termovizorėje sumontuota nauja elektronika, kuri veikia žymiai greičiau ir stabiliau. Beje, gamintojas žada išleisti naują programinės įrangos atnaujinimą, su kuriuo bus galima naudotis balistika. Tai vadinasi, jūsų optinio taikiklio balistika gali atsirasti tolimatyje ir pamatavus atstumą turėtumėt iškart matyti, kiek bus kulkos kritimas. Tai tiek techninės informacijos apie naują termovizorių, o dabar keliaujam, pasidairysim ant pasėlių, kur juda šernai.
Tai žodžiu, situacija tokia, kad tam lauke, kur mačiau šernų paknisimus, ten yra pasėtos pupos, tai atsisės kolega, tai man ten jau nėra prasmės važiuoti. Dar pasižiūrėjau vieną lauką, kur buvo žirniai, tai žirniai sudygę, veiksmo visai nėra. Tai variantų kaip ir nedaug. Tai iš principo nusprendžiau atsisės pas save į bokštelį. O, štai čia. Ir pas mane padarė naują prakirtimą tokį, tai geras matomumas. Jaukykla štai ten, bet pavogė mano akumuliatorių, tai naują nenusipirkau. Nežinau, pasėdėsim, pasižiūrėsim, gal kas nors išlys. Prieš medžioklę dar reikia pavakarieniauti, tai atsidariau konservus. Pažiūrėkit, kokie gražus, želatino daug, riebaliukų nedaug. Nu, ką tu vakarieniai dar geriau miške gali sugalvot, tai skanaus visiems. Na, įsitaisiau į bokštelį. Bet tik atsisėdau, tai po kairę per kelią linijį perėjau, nespėjau nufilmuoti. O čia priekį kol kas dar veiksmo nėra. Bet gaila, kad vėjas irgi čia ganėtinai stiprokas pučia, tai nežinau, kiek išsėdėsiu. Jeigu nieko nepamatysim, tai paskui važiuosim po laukus pasivažinėti. Noriu vis tiek jums parodyti, kaip rodo naujas termovizorius. Bet kol kas laukiam, žiūrim, gal čia kažkas pajudės. Pasiseka, stirna iš viso visai po bokštelio atėjo.
Tai gražiai nusifilmavo. Aišku, dabar katinai čia rėks pusę vakaro. Be metrų nubėgus nėra labai gerai, bet ką padarysi, yra kaip yra. Befilmuojant elnę, išlenda šernas. Aš čiumpu šautuvą, pradedu taikytis, tuo momentu šernas jau linijos viduryje ir nesiryžtu paspaust nuleistuko, nes galvojau, kad čia greičiausiai bus kiaulė ir iš paskos tuoj pažirs paršai, bet paršai taip ir nepasirodė. Na, medžioklė toks reikalas, ne visada reikia paspaust nuleistuką, kartais geriau susilaikyti. Tai va tokia ta šiandienos mano medžioklė. Žvėrių mačiau, šernas buvo, sumedžioti nepavyko, bet kolegos sumedžiojo, kurie sėdėjo kitose vietose, tai viskas kaip ir okei. O jums dėkui, kad žiūrėjot ir pasimatysim kitą kartą.